Jei Londono centre sužuks jonai, kas trečias vyras atsisuks, o kas penktas pradės bėgti. Jungtinės karalystės premjeras Davidas Cameronas. Nuo 2004 metų iš Lietuvos išvažiavo žiaurus gyventojų skaičius. Jau dabar 30% Britanijos gyventojų, kad susibendrautų su kaimynais, pradėjo mokytis lietuvių kalbos ir vaikščioti į sporto salę. Lietuviai emigruoja dėl visiems žinomų priežasčių. Nuolat didėjant bedarbystė, maži atlyginimai, aukštos kainos. Net lošimų namai suteikia daugiau socialinių garantijų negu Lietuvos vyriausybė. Toks jausmas, kad tai daroma tyčia. Mažai kas žino, bet pasaulyje egzistuoja slaptas vyriausybių žaidimas, kur šalys vertinamos pagal BI, Bibienės indeksą. Čia tai mes tikrai didžiuojame savo politikais. Mūsų šalis lenkia šituos lūzerius, bet mums yra ir į ką lygiuotis. Didžiausia įtaka Lietuvos BI turi vyriausybės šildymo sprendimai. Jei ir toliau šildysimis dujomis, tai 2030 metais pigiau šildytis bus tiesiog deginant pinigus. Netgi eurus. Beje, iš ES skirtų pinigų būsto renovacijai valdžia ruošiasi pirkti sraigtasparnius. Zajebi sprendimas. Iš padangių žiūrėti, kaip žmonės pinigais šildo orą. Koks slaptas bebūtų šis žaidimas, žmonės jaučia bibienę ir emigruoja. Ei, mažinam ją ir gyvename Lietuvoje.